Gegužės 17 dieną Panevėžio miesto dailės galerijoje atidaryta Stasio Povilaičio fotografijų paroda po 30. Parodos pavadinime skaičius 30 atsirado neatsitiktinai. 1993 metais Gegužės 12 dieną šioje galerijoje atidaryta pirmoji menininko personalinė fotografijos paroda iš arklių gyvenimo. Joje eksponuotos nuotraukos buvo maždaug 10 metų fotografavimo po įvairius Lietuvos žirgynus rezultatas. Galerijos antram aukšte jau atidaryta fotomeniko Stasio Povilaičio paroda, kuri yra trijų ciklų nuotraukos ir kažkiek ir atskleidžia jo kūrybos kelią, būtent jo ieškojimus ir tuo pačiu jo pasiekimus ir jo žinomumą per savo pasirinktas temas. Ir tiesiog, žinot, rašant galerijos darbuotojam Dianai, Aurelijai, Rūtai anotaciją, netgi buvo diskusijos, ar rašom visus apdovanojimus, ar trumpinam, nes to apdovanojimus Stasys už savo fotonuotraukas tikrai yra pelnęs daug ir garbingų. Pasaulio masto turiu menį. Tiesiog žmogiškai šilta ir džiugu, kai žmogus ir toliau kūrė. Jubiliejinėje parodoje fotomenininkas pristato tris fotografinius ciklus – apie gyvulius ir žmonės, išnaros ir variacijos žirgo tema. Paroda po 30, o pirmą parodą 10 metų fotografavau, tada padariau pirmą parodą. 10 plus 30 bus 40. Va tenai, anarklys, ten dviejų arklių susidūrimas. O aš spoju, kastas, spirtas, pergriautas, nu ko? Perliptas, bet gyvas. Jie nespecialiai, konkurencija tarp jų. Nespecialiai. Kai aš važiuoju, va čia autorių, sako, tu arklių, vežuosi, morkos yra delikatesas. Kaimynų, kai nuvažiuoju į kaimą, kaimynų obulis visi nešus. Kiekvieną rytą atsikėlęs duodu. Atnešu duonos eržilam. Dabar 3 metai, kaip fotografuoju eržilus. Visos nuotraukos, kas yra iš čia, tai yra lietuviškų žirgų veislės. Lietuvos veikėjai ir stambieji žemaitukai. Ir dar tas momentas, jeigu kalbam apie šiandienos parodą, tai čia 99,8% tai yra būtent eksponuoja eržilai. Tai yra, kurie atskirai stovi, kurie turi aukštus įvertinimus ir eksterjere, ir visur. Čia nėra eiviniai žirgai ar arkliai, kurie, sakykime, irgi turi savo meninę vertę, prasme, bet būtent šiuo momentu. Anksčiau kumelės. Kumelės galima draug iš karto. O eržila, vyrai yra vyrai. Aplink neturi. Čia aš skaičiau paskaitą Nidoj seminarė. Prieš kokius, nežinau, 5-7 metus, kaip nufotografuoti arklį iš arti ir likti nenuspirtam. Iš 200 ar 300 žiūrovų išėjo tik vienas. 20 metų kartu bendraujam ir dirbam. Jeigu, sakykime, dabar tai jau kažkokia kitokia forma perėjo, Stasys jau atvažiuoja, pas mus įsikūrė, tenai turi savo kambarį. Jis ten gyvena, rašo užrašus, sakykime, dėliojas tą visą momentą, to savo padeda kažkokie žmonės, jam kūri tas vizijas, kurios, sakykime, ne visiems yra matomos. Kaip aš minėjau, pradžios atidarime buvo paroda viena tema, dabar trys temos. Pavyzdžiui, šitas darbas yra bronzinis ir sidabrinis. Kaip jo neeksponuoti? Pavyzdžiui, šitą atradau nesenai. Iš vieno arklio gaunasi du. Povilaitis labai savitas kūrėjas. Ir savitas gerąją prasme, kuris atrodytų galbūt tema viena, vienoda, bet jinai yra tiek daugialypė ir kaip aš atidarime ir kalbėjau, kad jo kūrybo yra ir amžinybė, ir laikinumas, ir turbūt pats brandžiausias ir kaip kūrybos toks ženklas, svarbiausias yra santykis. Ir yra santykis jo kaip kūrėjo su aplinka ir santykis mūsų su tuo, kame mes esame. Aš tiek vargau,
Čia padaryta per trumpiausias dienas, ilgiausios naktis, prieš šventės. Čia galima pavadyti tą seriją nuotaikos, čia ta prieš šventinė laukimas, galvojimas, dovanų pirkimas, pergyvinimas po švenčių. Nu, čia reikia labai daug ko išgerti. Jūs pažiūrėkit, kaip tenai sustingę. Čiagi jų yra jūsų minčių irgi. Pasižiūrėkite į kojines, į tas visą drabužius. Ir tas santykis, jis yra viena, perduoti santykį per fotografiją yra išskirtinai sudėtinga, bet tuo pačiu išskirtinai paslaptinga. Ir jis sugeba tas paslaptis to santykio perteikimo fotografiją taip atskleisti, kad mes tarsi patys panyrame į tą jo siūlomą santykį. Kiekviename žmoguje yra gyvulys. O kada žmogus kartais, kaip sako, staigiai numerė ar nestaigiai, būna, kad vėlė, nueina pas gyvūną. Ir kiekviename žmoguje yra daug žvėries. Nesvarbu, tai ne tik tai santykis su arkliu, tai yra santykis jo su aplinka. Santykis su praeitim, santykis su galbūt ateitim arba su kažkokio mistifikacijom. Ir būdami jo fotografijoje, aš galbūt taip pasakyčiau, būdami jo fotografijoje, mes patenkam į santykius. Į santykių jūrą, į įvairovę. Ir tas ir suteikia tokio ypatingumo jo kūrybai. Stasys Povilaitis yra Lietuvos fotomenininkų sąjungos narys nuo 1989 metų. 2005 metais jam suteiktas meno kūrėjo statusas. Nuo 1993 metų menininkas surengė 23 personalines parodas ir dalyvavo arti 100 grupinių parodų. Stasio Povilaičio fotografijų paroda veiks iki birželio 17 dienos.